panašu, kad vakar jau padarėm, arba šiandien rytiniai treniruotai padarėm klaidą, pagalvodami apie save per gerai. Ir kas matėsi pirmoji rungtynių pusėje, kad Nevėžis dominavo, ypač kovoje dėl kamuolio. Kautis pirmoji rungtynių pusėje, akivaizdu, kad buvom nepasirengę, nes 16 kamuolių pasiėmė Kėdainiai ir tai yra iš mūsų išeinantis skaičiai, iš mūsų standartų. Taip, mes paskui antroji rungtynių pusėje jiems davėm atsaką ir sumažinom jų atkovotų polime kamuolių skaičių, labiau tą kontroliavom. Gynyboje mes iš vis tą, ką norėjom, mes gynėmės, bet kai tu gynyba yra tada, kada tu pasiėmė kamuolį. Mes privertėm juos, mes tikrai daug nepatogių metimų, bet kas iš to, jeigu mes nenusiemam kamuolio. Ir kas dar, trečiam kelnyje mes buvom per daug emocionalūs, to mes negalim sau leisti ir paleidom šiek tiek rungtynės, per daug ginčius teisėjais, tą mes turim išgyvendinti. Mes save pastatėm į problemas patys ir paskui turėjom sukandę dantis žaisti iki pat paskutinių minučių. Tai šiam pačiam vadovaujant, tokios vienos prastesnių rungtynių buvo kokybės turbūt nedaug. Ne tik atkovoti kamuolį ar daugiausia tik kad pralaimė jo talentą. Tai nepatenkintas. Patenkintas tik to, kad pergalė yra pergalė, o kokybė labai nepatenkintas ir tą akcentavom pagarbą varžovui, akcentavom prieš rungtynės, pagarbą savo akcentavom prieš rungtynės, bet panašu, kad blogai nuteikėm komandą šiandien ir čia turbūt kritikos strėlės eina į mane. Treneri, užsiminėt, kad komanda leido savo gerai pagalvoti apie save. Kas leido taip pagalvoti? Nežinau, ta pergalių serija, tas pergalingas žaidimas, ar kas taip leido per gerai pagalvoti apie save? Gal pasižiūrėjo paskutinės rungtynės Nevėžio, kada jie laimėjo yra, bet nepamirškim, kad prieš ką Nevėžio žaidė. Paskutinės dvi savaitės jie tris kartus žaidė su Žalgiriu. Tas reiškia labai geras pamokas, kur tokios komandos kaip Žalgiris jie išryškins visas tavo spragas ir tai jiems buvo tikrai turbūt geras impulsas jų treniruotėms. Ir plus jie grįžo realiai šiandien su visa sudėtim. O kai Kėdainiai yra visa sudėtim, tai yra tikrai stipri komanda ir mes privalom juos gerbti. Ir čia mano darbas yra kiekvieną kartą primint žaidėjams, kad gerb turim ir save, ir varžovus. Ta pralaimėta kova dėl kamuolių po savo krepšiu, tai buvo labiau centimetrai ar didesnis Kėdainiečių noras? Kaip jis pats paaiškinė? Fiziškumas didesnis. Jie iškart lipo mums be jokių ceremonijų, nuo pat ginčio kamuolio pirminio, jie lipo mums per galvas. Ir mes tą leidom daryti. Tai ačiū Dievui, kad daug energijos mums davė mūsų jaunimas, Martynas Pacevičius, Rapolas Ivanauskas. Ir jeigu aš čia prieš kelias savaitės sakiau, kad įvyko Augusto Marčiulionio gimimas komandoje, tai šiandien galėčiau tą patį pasakyti apie Martyną Pacevičių ir apie Rapolą. Kiek Rapolo tokia atkarpa stebina ir matosi, kad būtų jam taip staiga užaugo sparnai, norėjo netikrauti per varžovą, ten buvo momentas taip, kiek jis stebina jisai, kad taip greit jau duoda naudos jums. Nu, neskubėkim su ta nauda, jisai po truputį įsivažiuos ir būkim realistai, tikrai šiandien davė naudos, tikime, kad ir kitą kartą duos naudos, bet jį reikia dar suvaldyti, jam reikia daugiau tų taisyklių europietiškų ir viskas su juo tikim, kad bus gerai, kad step by step, kaip sakoma, žingsnis po žingsnio jisai mums padės labiau ir labiau. Šiandien labai patiko jo energija ir tikrai turėčiau jį pagirti. Kalbant apie tą Martyną Echodą momentą, ten dvi techninės ir išvarytas iš karto. Kaip jūs matėte tą momentą ir kas ten nutiko ir ar jis buvo vertas to išvarymo? Tokių momentų bus iš kažkokių nesusipratimų iš teisėjų pusės, kažkokių ginčinų švilpukų, bet mes žaidėjai, būdami vieni iš komandos lyderiais visų pirma, nacionalinės rinktinės kandidatai, mes negalim sau leisti taip elgtis ir privalome būti žymiai solidesni. Ir čia yra nepateisinama, kaip jisai elgėsi šiandien. Dabar turės 18 dienų pertrauką, galbūt galit pasidalinti savo planu, kaip jis žadat išnaudoti šitą pertrauką ir kiek jums galbūt jas reikėjo dabar? Reikėjo, buvo pakankamai įtemptas rungtynių maratonas, 4 dienas duosim laisvas ir paskui rinksimės pirmadienį, sportuosim, galbūt sužaisim vienas draugiškas rungtynes, jeigu surasim varžovą ir tada ruošimės prienams.
Dar kalbant apie savaitgalį įvykis, jūsų du komandos nariai dalyvaus tritaškių konkurse, kuris turi daugiau šansų laimėti. Ir, kaip, ir kokias prognozijas apskritai visam KMT turnyrui? Negirdėjau, ten geras kolektyvas susirenka. Tenai, nu, kas tą dieną geriau jausis, tie ir laimės. Tiek Driu, tiek Lukas turi didelius šansus. Taip pat kaip ir kitų komandų atstovai. Čia laikysim sukryžiavę pirštus už savo žaidėjus, bet tenai turbūt jau tą pačią dieną, kas geriau jausis, kas atsikratys kažkokios įtampėlės, tie ir paims. Tai bus naujokas komanda ir kada galėtų pasirodyti? Naujoko dar nėra. Jeigu jisai bus artimiausių metų, mes vis dar kontaktuojam, mes vis dar ieškom, mes vis dar tikimės. Jeigu bus, tai tikrai sužinosit ne iš manęs, o iš klubo. Tokia tiesiog pas mus vidinė taisyklė. Taip, bet galbūt po pertraukos jau jis gali būti jau artimiausių? Tikiuosi. Tikrai tikiuosi, nuoširdžiai sakau tikiuosi, bet... Žino, treneris nori vieną, kitą kartą realybė yra kitokia, bet tikimės, kad viskas bus gerai. O Kicingas jau kada turėtų grįžti? Kitą savaitę. Po mūsų šitos 4 dienų petraukėlės jau jį mes įvedinėsim ir su Prienais labai realistiškai, kad jau jisai mums padės. You know, I think that the energy we played with today is the team, that's the team we are. Like, that's the team we have to be. That's the team we've talked about being. You know, I was proud of the effort they played with the way we've been getting beat recently. You know, I think it takes a lot of what's the word I'm looking for? It takes a lot of character to come out and kind of forget that last game and play as hard as we did today. And I think you're going to see that more from us. Now, we missed you know, we were 51% from two. And that's an improvement from the first half. And we were getting layups, and we were missing a lot of layups across the board, everybody. You know, and from the free throw line, you can't, you know, 12 for 18. When you get there 18 times, you got to make them. You know, so those are big points right there. And like I told our guys, we did our job. We did our job on Gadlock and on Boatwright. And we let the two role-playing bigs really affect us, you know. Pacevicic and Ivanauskas. You know, I think those two guys really 13 and 11 between the two of them. So that really hurt us there. But I think we're getting close. It's just frustrating we can't pull them out. Why Ignas Lukošius didn't play today? Just weren't any minutes for him. You know, I liked what EJ was doing out there. I liked the energy he was giving us. Ariel. At some point, you expect him to finish one of those dunks. You know, he was pretty good at certain points. He missed a lob and he missed a dunk. But he's such a factor out there that, you know, I've coached him for the last 3 years. So even when he's not scoring, he's effective. You have to worry about him. It's nothing against Ignis. It's just the way, you know, I'm gonna stick with Kaza no matter what. He struggled to finish, but then he was big in the second half. He made everything in the second half. And then, you know, EJ, I think he's really hitting his stride, and he and Ariel in the grouping together are good. They play very well together. So, and then, you know, with Abramo coming back, the minutes change. And Abramo had eight rebounds for us. And I thought he gave us great energy. He played amazing defense at the end of the game on Gadlock and Boatwright. And so, you know, like I said, it's nothing against Ignis. You know, I really like him, and he gives us a lift. But the minutes just weren't there tonight. Is Jokubas Gintvainis is injured? It's kind of a day-to-day thing with him. He's got some issues with his back, so that's why he was out before. Then he came back for a couple games. It acted up a little bit again. So rather than push him today, which we have the possibility of playing him today, it was smarter to let him have this game and the last game and the break. The fever break, and then hopefully come back and he can play the next, you know, the last 15 games of the year in going into the playoffs. Now, we're going to have more than 2 weeks break, yeah? Mm-hmm. Now, we're going to have like more than 2 weeks break. Mm-hmm. How are you going to use that, and how was needed that for your team? I mean, look, we played these guys a month ago, right? I believe they've played 7 games since, and I think 4 of them were LKO and 3 are Euro Cup, right? We've played 9 games since,
all LKL games. So our schedule has been crazy. And when you not to make excuses, when you combine that with a new coach who I missed 2 weeks when I first got here with COVID, you know, EJ coming in, Abramo coming in and out, Yakubas coming in and out, like we really need a training camp type situation here. So the guys will have a couple days off. We'll come back and we'll kind of have like basically like a start of the season training camp type situation where hopefully we come back. We play, I believe, like Kabbalist or Juventus the first game back. So, you know, it'll be two tough games right off the bat. So hopefully we can get everything going. We can get our execution better, our defense better, our communication, just the whole thing. And we can hit the ground running, but treat it kind of like a training camp, basically.